aš skiriu labai didelį dėmesį avalynei ir sportinei aprangai. Pradėsiu nuo to, kad tai reiškia, turi būti būtinai skirta avalynė bėgimui. Turi būti lankstus, minkštas padas turi būti. Ir kaip pavyzdžiui, galiu pasakyti, turi būti netgi pusę numerio didesnė avalynė, kad reiškia bėgimo metu pėda pasislenkia į priekį, kad nebūtų nuoskaudų, kad nebūtų pusnių. Toliau, aišku, mėgstu šiltą aprangą bėgdamas, kadangi raumenys ir sąnariai mėgsta šilumą. Ir dar negaliu įsivaizduoti bėgimo be pulsometro. Pulsometro ir navigacinės sistemos. Pulsometras pastovi, matau savo širdies darbą, o su navigacinė sistema matau nubėgtus kilometrus. Taip kad be šių dalykų neįsivaizduoju. O šiaip toliau stengiuosi bent 2-3 valandas prieš bėgimą nevartoti maisto, tik tai vartoju skysčius. Na, projektą tai tik tai puikiai vertinu, 10 balų iš 10 galimų. Labai norėčiau padėkoti pirmiausia Vieningo Kauno administracijai su Povilu prieš akiją, kad pradėjo šitą projektą ir sėkmingai įvykdė. Norėčiau padėkoti ir rėmėjams, ir partneriams, Vyčiai įmonių grupiai, Dienmečių Respublika, Lietuvos sporto universitetui. Taip pat norisi padėkoti mūsų mylimiems treneriams Ingai Jodeškienei, Lietuvos rekordininkei, ir šiuo metu Lietuvos čempionui Remigijui Kančiui, kurie savo žinias perduoda mums ir kantriai dirba su mumis, įdėdami visą širdį.